we played just a couple of days ago against Neptunas, and they destroyed us at home, and we couldn't adjust our game at home. But now we had 2 days to prepare better, and we was ready. And today, much different game, point to point game to the end. Only last, I don't know, 40 seconds, we was up by 8 or something like this. But till 39 minutes, it was very close game. Questions? What can you say about Parish Petty's performance? He was a beast today, yeah? I know him. I know him a little bit earlier already, because he was one of the options to Kalev Cramo, where I worked before, with Tibiglav. I know he's in good level, and he was injured, so we got him with very good price, what Alitus can afford. And if he goes on shape, I know he can help us. You know, you cannot expect every night that kind of performance, but today he was dominating. You know, he was controlling the game, scoring, passing, speed up, slow down, rebounding. He was everywhere, and in defense also. So definitely MVP of the game. What are your thoughts about the upcoming semifinals against either Lietuvos Rytas or Juventus? No, first of all, we need to know against whom we play. Lucky for me, against both teams, I have already played in that short period what I'm here. So I know what to expect. And I know they are favorites, but as you see today, like, if we play like this, you know, we have a chance. If we play like 2 days ago, we have no chance. You pretty much stopped the shooters of the opponents. They only made half of the three-pointers that they made in the earlier game. What helped you do that? And like I told you, know, we made adjustments of the last game, and actually we knew it already at home where the most points are coming from Neptunas. But you know, like I told after that game, you know, this snowball started to grow in Alitus, and it went, you know, when you put snowball to fall under the hill, you small ball, and that's the end, it's big, you know. Like, same thing happened in Alitus. Every possession, what they did, they was confident, they was, you know, they was dominating completely. And today, like I told, we did adjustment, they didn't get so easy shots, and game was under control, and they couldn't take so shots what they took in Alitus, you know, because game was on the line always. So it's psychology also, not only tactical stuff. Na, visų pirma, noriu pasveikinti Dzūkiją ir atsiprašyti savo fanų. Be abejo, turiu prisimti visą atsakomybę už šį pralaimėjimą. Nepavyko nutikti komandos rimtai kovai. Nuo pradžių nepavyko nutikti kovai. Po to rungtynių eigoje atsirado baimė, kad galim pralaimėti namie. Na, ir rizikavom, kažkur nesilaikėm savo taisyklių, kaip matot, jeigu žiūrėt paprastą statistiką, praleidom per daug taškų, kiekvieną kelnį po 20 ir daugiau, ir pralaimėjom rungtynės. Na, visų antra, dar kartą sakau, kad ir kaip man bebūtų gėda, nemanau, kad tikrai komandos fanai turėtų po tokių įvykių, kas atsitiko komandai, šaukti gėdą ir palikti mūsų komandą dar nesibaigus rungtynėm. Nes taip gaunas, kad Maksvytis žaidžia su likučiais ir pralaimi yra blogas treneris. Komanda yra bloga, kuri žaidžia su likučiais, o kiti susirinka geriausius yra geri. Geros komandos. Klausimai. Ko treneriai galbūt nepadarė, kad nenuteikė ar tinkamų žodžių neparinko, ar per mažai šaukė, reikia žaidėjų, kokios priežastys to nenuteikimo? Manau, kad įvyko atsipalaidavimas. Kaip minėjom, per daug lengvai laimėjom rungtynės prieš tai. Ir varžovai kažkiek pakeitė irgi savo taktikų ir tai, kas veikia lengvai.
Gynyba. Su pirma, nenuteikim rimtam kovai, nenuteikim kautis 40 minučių. Tame ir trenero kaltė. Tai būti šiandien buvo gana blankus ir nuovargis lėmė tokį žaidimą ir gynė nusiteikimas. Žinot, man neapsiverčia liežuvis kaltinti Renaldo, kai jis taip pusę sezono traukiamas. Na taip, šiandien reikėjo Renaldo ir kitų žaidėjų, reikėjo geresnių ir šviežesnių. Ar buvo tas galbūt spaudimo elementas, kad norėjau patekti tą pusfinalį, galbūt perdėdami šiek tiek namuose? Be abejo, spaudimo variantas ir tikrai nebesam tokie stiprus ir dar vis nesam, kokie buvom sezono pradžioj, bet tai tikrai nėra pasiteisinimas. Mes namie turim laimėti ir prieš Dzūkiją ir turim laimėti, to nepadarėm. Bet tiesiai iš Brand Fieldso ar Jerry Johnsono geresnio žaidimo, ar jie gali žaisti geriau, čia galimybių ribos? Na, sunku vertinti, nenoriu skirti atskirų žaidėjų, žaidžiam kaip komandą. Ir dabar labai daug minčių ir sunku vertinti kažką, bet be abejo, taip kaip žaidžiam paskutiniu metu tikrai netenkina nei manęs, turbūt nei žaidėjų, nei vadovų. Galiauskas gerai sužaidė, tu, statistiškai 16 taškų pelnė, šiandien nerutiniavo ar negalavo, ar toks sprendimas? Toks sprendimas, žinot. Gal ir blogas sprendimas, bet buvo toks sprendimas. Žaidėm su labiau patyrusiais žaidėjais ir dėja šiandien tas nepasiteisino. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.